Turbūt aš mačiau tą tokį pavyzdį, kad mokslo darbas yra labai įdomus, kita vertus yra atsakingas, pakankamai sudėtingas, tai tas galbūt, pasakyčiau, pavyzdys net baidė būti mokytoju. Kai mokiausi mokykloje 12 klasėje, galvojau, ką galėčiau studijuoti ir iš tų variantų turbūt nelabai kas buvo. Be geografijos galvojau dar šiek tiek apie žiniasklaidos mokslus, apie žurnalistiką, bet vis dėlto geografija nukonkuravo, tada beliko išsirinkti universitetą, kurį pasirinkau ir ten pradėjau mokytis. Tai kas ten mokykloje taip sudomino jūs toje geografijoje? Ar mokytojas geras buvo, ar šiaip kažkaip pradėjo domėtis? Turbūt buvo dvi sudėdamosios dalys, tai buvo ir dvi šaunios mokytojos. Tai viena mokytoja mokė iki 10 klasės, kita nuo 11 iki 12. O kitas dalykas turbūt pats mokomasis dalykas. Taip, jeigu išsireiškus užkabino, sudomino ir pajutau, kad tai yra išties tas rytis, kuri mane domina. Ir iki šiol vis kažką tai naujo atrandu, tiek mokydamasis pats, tiek mokydamas mokinius. Tik tais ketvirtame kurse buvo pirmoji praktika, tai buvo tokia sena studijų programa, kada ketvirtame kurse mokytojas galėdavo nukeliauti į mokyklą ir pabandyti pravesti pirmąsias savo pamokas. Tai manęs dažnai klausdavo pirmam, antram, trečiam kurse, man tai ir tu būsi mokytoju, ir aš neturėjau to atsakymo, o ketvirtame kurse sugrįžau į savo gimtąją Šeduvos gimnaziją, atlikau mėnesio laiko praktiką ir supratau, kad man geografijos dalykas yra ne tik įdomus, bet patinka ir pamokas vesti. Atsimenat pirmąją pamoką, kaip jie atrodė? Buvo, pamenu, kad tikrai karšta, buvau visas išpiltas prakaito, drebėjo ne tik balso stygos, bet ir rankos ir kojos, tai pirmąjį kartą stot prieš klasę buvo sudėtinga, kitus kartus šiek tiek lengviau. Ne visi gali dirbti mokykloje, ko reikia, kad galėtum dirbti mokytoju? Turbūt pirmas dalykas, ko labiausiai reikia, tai kantrybės. Be abejonės reikia žinių to dalyko, tu turi puikiai išmanyti tą dalyką, kurį mokai. Ir kitas dalykas turbūt yra pakankamai svarbu turėti charizmą. Nes jeigu mokytojas ateis į pamoką ir bus, nežinau, nusiminęs, neturintis energijos, nepatenkintas, tai reikės kur kas daugiau dėti pastangų tam, kad tu mokinius sudomintum ir tam, kad tu juos išmokytum. Aš šiandien mokinių paklausiu vieno tokio įdomaus klausimo. Tas klausimas buvo, kurioje Europos valstybėje yra būtina kiekvieną dieną vedžioti šunis lauke. Atsakymas buvo Italijoje, Romoje ir vienas mokinys atsakė. Ir aš sakau, iš kur tu žinai, sako, aš tą mačiau tik tokį. Tai aš, kai sulaukiu to atsakymo, supratau, kad ta programėlių galia yra išties didžiulė. Tai viena vertus jos šiek tiek galbūt ir priklausomybė sukelia, o kita vertus tai suteikia ir gerų žinių. Tai yra tokios dvi pusės. Geografija toks įdomus dalykas, nes yra ir visuomeninė, gal visiems suprantamesnė šalis, žemėlapiai, taip toliau, visuomeniniai, socialiniai procesai, bet kita yra gamtinė. Kaip sudominti, tarkim, šeštoką, kodėl jam reikia apie uolienas žinoti? Na, reikia kažkaip tai tokių gyvenimiškų pavyzdžių suteikti. Pavyzdžiui, papasakoju apie tai, kad jeigu mes nuvažiuosime iki Naujosios Akmenės ir pasivaikščiosim po karjerą, mes jam galim surasti kriauklių. Ir paklausiu, sakau, ar galima rasti kriauklių? Jis sako, ne, negalima. Sakau, galima. Ir tada, kada tu patiki tokį intriguojantį klausimą, jiems pasidaro įdomu, atrodo tokie neįtikėtini faktai, arba galima paklausti mokinio, ar Lietuvoje galima Dzūkijoje rasti smėlio kopų. Dažniausiai sulaukiu atsakymo, kad smėlio kopos yra tik pajūryje, kur nors Kuršių nerijoje ar Palangoje. Ir kai vaikas sužino, kad yra kopos ir prie Varėnos, Marcinkonyse, tai jam pasidaro įdomu, atsiranda tokia intriga ir tada jau atsiranda toks žingidumas. Ir tuos sudėtingesnius dalykus pavyksta tada išaiškinti taip pat. Bet manau, kad jeigu vaikas yra motyvuotas, jeigu jis yra žingidus, jeigu auga toje šeimoje, kur yra domiamasi daugybė dalykų, tai nėra didelio tokio pastangų kiekio. Bet kartais būna, kad tu stengiasi, o mokinys galvoja ne apie tai, ką tu pasakoji, o tai, kas jiems yra įdomu. Taip, kadangi su geografijos mokytas, tai tų iššūkių būna daugybė. Galbūt paminėčiau tokį vieną pavyzdį, kada organizavau vieną kartą auklėtiniams kelionę, tai išsiunčiau laišką tėvams, paklausdamas, kas galėtų lydėti klasę man. Tai klasėje mokėsi apie 30 mokinių ir gavau 15 atsakymų iš tų, kad mes turėtume prisijungti. Ir tuomet reikėjo užsakyti didelį autobusą. Tai po to prabėgo dar metai laiko, važiavome į Naująją Akmenę, turėjome ekskursiją į Molio karjerus, tai pakviečiau bendruomenę visą klasę keliauti ir užsiregistravo 60 iš visų asmenų. Tai buvo įvykis, kada reikėjo užsakyti dviaukščių autobusą vienai klasei. Tai ta turizmo agentūra pasitikslino, sako, ar tikrai čia važiuos viena klasė. Sako, taip, viena klasės bendruomenė važiuos. Tai, o šiaip jau turbūt tų įvykių yra buvę pačių vyriausių, kada buvo pačios pirmosios pamokos, tai mokiniai dažniausiai išbandydavo mokytojo elgesį, mokytojo kantrybę. Tada buvau kone jų bendramžius, buvau kur kas jaunesnis, tai buvo prieš 12 metų. Ir būdavo taip, kad rasdavus tokiausių staigmenų padėtų ant kėdės.
Tai kartais pajokaudavau apie tai, kartais pasakydavau, kad taip nebedarytų. Bet tie 12 metų nebuvo tokie sudėtingi, dėl to esu dabar čia toliau mokykloje. Tai kiekvieną rugsėjo pirmąją ir pirmasias pamokas aš skiriu ne geografijos mokymui, o aptarimui, ko mes mokysimės tuos metus. Labai yra svarbu pradėti gražų santykį su mokiniais, kai tu pradedi naujus mokslo metus. Nes daugeliu dar mintise yra atostogos, kažkas dar gyveno nuotaikomis apie tai, kaip jie keliavo Italijoje ar kur nors kitoje šalyje, tai labai svarbu yra kažkaip tai užmegsti tokį ryšį, pirmint svarbiausias mūsų taisyklės, susitarimus, išaiškint mokymo priemonės, mokymosi tvarką, vertinimo tvarką. Na ir nuo kitos savaitės jau visiškai rimtai kipsim į mokslus. Turi būti klasėje tvarka ir turi būti taisyklių laikymasis. Nes jeigu taip nutinka, kad klasėje mokiniai kai kurių taisyklių nesilaiko, taip sakant, klasėje būna betvarkė, tada ir patys mokiniai pavargsta ir mokytas pavargsta. Yra viena diena, kada turiu 8 pamokas, tai jeigu per tas 8 pamokas visi kalbėtų vienu metu, nepakėlė rankos, tai greičiausiai būtų be galo sudėtinga toliau dirbti. Pirmieji metai mokykloje būna patys sudėtingiausi, kada turiu išviesti pirmosioms savo pamokoms, tai reikia dėti daugiausiai pastangų ir daugiausiai laiko užtrinki, galvodamas, koks tas yra metodas geriausias, kurį panaudosi pamokos metu. Laikui bėgant atsiranda daugiau patirties ir tu užtrinki vis mažiau laiko pasiruošti tai pačiai pamokai. Tai, pavyzdžiui, dabar man užtenka tiesiog peržiūrėti, kokia bus pamoka, pasižymėti svarbiausius dalykus, ką aš noriu pasakyti, kokie yra kertiniai pamokos dalykai, ką užduoti namų darbams ir tai užtrunka kur kas jau mažiau. Tų mokytojų, kuriuos reikėtų apdovanoti, yra tikrai kur kas daugiau, ne vienas ir net ne viena dešimtis. Ir manau, kad būtų labai gražu, kad kiekvienas miestas kiekvienais metais išrinktų tos mokytojus, kurie myli savo darbą, kurie mėgaujasi savo veiklą ir kurie pasiekia gražių rezultatų. Ką patartumėte tiems, kurie lemia, koks turėtų būti švietimas mūsų šalyje? Patarčiau įsiklausyti. Nes jeigu yra priimami sprendimai, nediskutuojant su mokytojais, kažkur tai senamiesčio pastate, galbūt ministerijoje, tai tie sprendimai gali būti nebūtinai teisingi. Ir labai svarbu yra išgirsti tai, ką sako mokytojai, ir tokiais atvejais pavyks išvengti tokių nesusipratimų, kaip, pavyzdžiui, nebuvimas vadovėlių arba mokslo metų prailginimas, nors tam daugelis nepritarė ir panašiai. Šiais laikais yra pakankamai populiaru dirbti nuotoliu, dirbti tada, kada nori, o ne tada, kada reikia. O mokytojų darbas yra toks, kada tu privalai būti laiku vietoje, tu negali sau leisti atvažiuoti po 8 valandos, jeigu 8 valandą prasideda pamokos ir, žodžiu, yra nemažai tokių, galima pasakyti, suvaržymų. Tu esi įspraustas į pakankamai didelius tokius rimtus rėmus ir dėl tos priežasties galbūt mažai kas ir pasirenka tas studijas, nes įsivertina iš anksto, kad mokytojų darbas yra sudėtingas. Kita vertus būna kažkas, kas nepamatuoja, kad tai yra labai sudėtingas darbas. Ir padirbė pirmosius metus, dar vos pirmąjį mėnesį, užvirė mokyklos duris ir nebenori niekada čia sugrįžti. Jūs kažkada turėjo tokią mintį užvert ir nebegrįžti? Turiu prisipažinti, kada turėjau vieną sudėtingą klasę, būdavo pamąstymų, kaip bus toliau. Tai kadangi tai buvo viena klasė iš 12, kuri kėlė iššūkių, tai supratau, kad nieko nepakeis mano išėjimas. Ir po tų metų ta klasė išėjo kitas mokyklas į gimnazijas ir man tų iššūkių nebeliko. Tai toks pamąstymas vieną akimirką buvo, bet taip visiškai, atvirai kalbant, per kitus metus nebūdavo, kad na, sunku, norisi pakeisti kažką ir panašiai. Jeigu būna kažkokių tai iššūkių ir būna sunkumo, aš stengiuosi paįvairinti savo veiklą. Galbūt dažniau mokiniams kokias nors kelionės organizuoju, į kurių jaunųjų keliautojų klubą, tai tą veiklą mokytojo šiek tiek paįvairinu, bet tiesiog toliau. Mokytojas tai profesija ar pašaukimas? Manau, kad pašaukimas, o taip pat ir profesija. Bet tam, kad tu būtum sėkmingų mokytojų, manau, kad reikia turėti pašaukimą. Dažnai šiaip gyvenime naudoju tokį principą, kad elkis su kitais taip, kaip norėtum, kad su tavim elgtųsi. Tai yra apie pagarbą kalbant vienas kitam. O tų tokių pasakymų yra ir daugiau. Mes kartais paminim, kad laimingi mokiniai išmoksta daugiau. Tai mokytojas turi stengtis, kad mokinys būtų laimingas, turi prisidėti prie to, kad jis gerai jausiasi pamokoje ir tada rezultatai bus dar geresni. Dažniausiai jis būna laimingas tada, kada pamoka būna kur nors už mokyklos ribų. Ir jeigu sužino, kad mes eisim mokytis prie Neries upės, apie upės Lietuvos, o sako, čia tai geras. Tai tada jau norisi jiems pakeisti aplinką ir suteikti laimę šiaip tai. Jie dažnai būna laimingi tada, kada pavyksta išmokti, kada jie pasiekia gerus rezultatus,
atlieka įdomius pristatymus, smagiai praleidžia laiką ir įgyja žinių ir manau, kad tai jiems suteikia laimę. Nes dėkingas yra mano dalykas, geografija ir dėkingos mokyklos, abi, kuriuose aš dirbu, yra abi įsikūrusios prie Neries upės, tai nesudėtinga ras gamtinių objektų, apie juos mokant. Nemažai keliauju su mokiniais, kadangi turiu jų keliautų klubą įkūręs, bet laisvalaukiu, nepaslaptis kartais mėgstu pabūti ir šiek tiek vienas, kada baigėsi pamokos, norisi šiek tiek pabūti vienumoj, ar paklausyti muzikos, ar pasivaikščioti, ar pavažinėti dviračiu, tai negalėčiau ištisą dieną būti grupėje žmonių, nes tai reikalauja nemažai jėgų, tai tokių ypatingų pomėgų neturiu, jeigu lieka laiko, paskaitau knygą, bet kartais būna taip, kad skaitai knygą, o tavo mintis vis tiek keliauja į mokyklą, kad galbūt esi neištaisęs kontrolinio, ar dar kažkuriai pamokai gali daugiau pasiruošti. Prieš 8 metus aš sulaukiu iš mokinių klausimų, ar mes galim daugiau keliauti, ir man kilo tokia mintis, mes negalim per visas geografijos pamokas keliauti, nes tokiu atveju greičiausiai man reiktų artimiausiu metu iškeliauti iš darbo. Tai tada aš pasakiau, kad jeigu jūs norite susipažinti su įvairiom gamtinėm vietovėm, norite įgyti papildomų žinių, aš galiu sukurti keliautų klubą ir tai bus tokia erdvė, kur mes kur kas daugiau keliausim ir pamatysim. Ką vadinate didžiausia savo sėkme? Turbūt didžiausia mano sėkmė yra ta, kad esu atradęs vietą, kurioje esu laimingas. Tai yra darbas, kuris mane džiugina. Yra toks posakis, kad laimingas žmogus yra tas, kuris turi darbą, į kurį nori eiti ir turi šeimą, į kurią nori grįžti. Tai jaučiuosi turintis ir tai, ir tai. Ir manau, tai yra didžiulė laimė.